Hare Krishna. Hare Krishna. Mūsų tas ir jungia. Hare Krishna mat ir jungia. Tai ačiū Aurelijai Matačiui už šitos programos pristatymą. Advaita Šana Prabhu už mokytojų tiek atliktą giesmę ir visiems čia susirinkusiems. Mes tik visi susirinkę galim patirti va tą laimę ir pasidaryti šventę. Niekas už mūsų negali padaryti, nėra kažkur kažkas neteis, kaip sako, nepadarys. Mes patys čia susirinkome ir patys galim švęsti, o šventė suvesta į tai, ką atnešė Šrila Prabhupada prieš 50 metų. Jis atnešė va, visą šitą judėjimą, jis atnešė Maha Mantra, jis atnešė dievybės, jis atnešė prasadą, jis atnešė įsivadavimą, jis atnešė išsilavinimą. Tai mano paskaita ne iš to filmuką ten, kaip kažkoks dėdė vogė kalėdas, o paskaita, kaip ir girdėjot, kas iš mūsų vagė laimę. Tiesi, aš nepadėkojau Ladarui Prabhu, jo dėka jis kažkaip užsuko prieš galtų, tris mėnesius pas mane ir sako, darom kvitą melą. Ir aš labai nustabau, Jonas Bakas atvažiavo, pasiūlė, man labai buvo džiugu, kad jis ėmėsi iš tos iniciatyvos ir matot padarė šventę. Čia suvažiavo praktiškai visų šventyklos, Dašratas su to Prabhu, Kauno vedų kultūros centras, Gaudrumės visas ašramas su Džaganatkoms, Kauno šventykla, reiškia mūsų dvarokos bendruomenė ir jūs iš visur, iš Vilniaus, iš kitur, kaip žinau, iš kitų pasaulio šalių, čia yra keletas žmonių. Tai va taip gimė šitą šventę, nespontaniškai, bet Bakto širdį užgimė noras padaryti šventę, atnešti žmonėms va, Krishna Maha Mantra. Kas pirmą kartą atėjo į tokį renginį, pakelkite rankas. Aha. O kas pirmą kartą išgirdo Hare Krishna Maha Mantra? Kas pirmą kartą? Ar visi buvo girdėję? Kažkas pirmą kartą, nu matot, nors vienas žmogus, jeigu vieną kartą jau išgirsti, jau viskas. Dėl to jau verta šventę tai, nors vienam žmogui. Bet visi kiti matot, kaip ir pirmą kartą, daugelis žmonių, o ir ten melai iš vis, šiame pirmą kartą, čia vat, bendrai susirinkus. Tai verta švęsti. Sekmadienis yra tokia diena, vadinama, Dievo diena, Saulės diena, kai žmogui praktiškai vieną kartą per savaitę leidžiama pailsėti. Bet, žinot, visi mes skirtingai suprantam poilsį, visi skirtingai ir ilsimės. Tai, ką sako šventraščiai apie laimę ir kaip mes tai ją suprantame. Laimė prasideda pagerbiant aukščiausią Dievo asmenį Vasudevą. Šventraščiai rekomenduoja tam žmogui, kuris atsisėda Vyasa, čia turėtų viešpatį sostas būti, pašlovinti jį. Aš esu tik atstovas, kuris kažką turi pasakyti iš tų šventraščių, kurios yra aukščiausias žinojimas. Tai pirmiausia, pagerbkime viešpatį. Om namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Hare Krishna. Tai irgi mums atnešė Šrila Prabhupada. Bet Šrila Prabhupadas mes nieko nežinotume. Nei šitų rūbų turėtumėm, nei šitų dievybių. Nieko neturėtumėm. Būtumėm pliki, alkani, kvaili ir nelaimingi. Nors mums atrodytų, kad mes laimingi. Tai visas materialus pasaulis taip ir gyvena. Ir kas svarbiausia, mes irgi randamės tame materialiame pasaulyje, bet turim kažkokį jau žinojimą. Tai vedos sako, kad visos problemos arba kas vagia laimę, tai pagrindai mūsų nežinojimas, mūsų neišmanimas. Mūsų nežinojimas ir neišmanimas paveikia iš mūsų gyvenimą. Pavogia viską, pavogia amžinybę. Iš šito visatoj praktiškai didžiuma sielų, didžiuma visų gyvų būtybių, jų be galo daug, jau čia viskas yra gyvo aplinkų, gyvena neišmanime. Neišmanimas tai irgi Dievo energija, viena iš materialių energijų. Sako, gyvo būtybė pastovai su patrys energijos neišmanimas, aistra ir durybė. Bet ir žmogus, net gyvendamas durybės, iš esmės gyvena neišmanime, nes nežino, kas jis pats ir kas čia aplinkui, kaip čia reikia gyventi. Ir aš pacituosiu vieną šloką iš Bhagavad Gitos, kurią prieš 5000 metų, kur šiandien mūšio pradžioje, aukščiausias Dievas moka, Krišna,
persako savo geriausiam draugui Aržunai. Aržuna tuo metu irgi pasimeta, Aržunai reikia kautis prieš savo giminę. Tai sunku suprasti, tai ne muštinės kažkokios, kaip mes suprantam šiame materinė pasaulyje, turi būti viskas išspręsta toj vietoj. Aržuna turi nukauti savo senelį, Bišma turi nukauti savo mokytoją, Dronačariją, turi nukauti savo pusbrolius, Durjotkaną ir kitus. Ir va, jam, jis irgi pasimeta, jis nežino, ką daryti. Ir aukščiausias Dievas perteikia tą žinojimą, ką reikia daryti ir kas čia darosi šitą materialinį pasaulį, kad mes žinotumėm. Mes iš tikrųjų visi čia turim vidurinį išsilavinimą, turbūt visi turim, vos ne visi galbūt aukštą išsilavinimą, bet tas išsilavinimas mus veda visiškai priešingą pusę. Aš pragyvenęs tiek metų, dabar suprantu, kad mane ir jūs, ir kitus, ir mūsų vaikus moko visai ne į tą pusę eiti. Visai ne į tą, mums reikia eiti, mums sako, į tą pusę reikia, mums sako, eik ten. Ir mes spaudžiam savo vaikus, mūsų taip spaudė, ir vaikai mūsų spaus savo vaikus, kad eitų į tą pusę klaidintų. Tai va, bet yra tikras žinojimas, kurį atnešė į vakarų pasaulį. Džai, sams dygiamis ki, džai. Kurias atnešė mūsų vėl Prabhupada, atnešė tikras žinojimą, kaip čia viskas sudaryta, kaip čia viskas yra. Mes taip ir būtumėm nežinoję, tai būtumėm vėl taip pragyvenę. Bet matote, čia suvažiavo didžiumo Lietuvos atstovų, kiek mūsų dar nedaug. Visi kiti nieko nežino, kaip gyventi. Vieni išvažiavo šiandien prie jūros. Kiti po daržus duodasi, treti obuolius skina, kažkas mėga, kažkas televizorių žiūri, kažkas išėjo į kabinę, kažkas parke vedžioja šunį, kažkas dar kažką daro. Ir viskas tai be tikslo, absoliučiai. Tie žmonės kaip ir praradė laimę. Tai mes galim būti dėkingi šilai Prabhupadai ir aukščiausiam Dievo asmeniui Krišnai, kuris moko, kaip čia viskas yra. Tai aš pacituosiu 14, Bhagavad Gitos 14 skyriaus 17 tekstą, kur kalbam apie tai, kodėl mes prarandam laimę, kur jinai dingsta. Paklausykit. Pradžioj visą laiką, galbūt kažkas pirmą kartą, gėdamas sanskritas tikroji kalba, kurie aukščiausiai Dievo asmuo perteikė vedas ir kur yra tyriausia. Kiekvienas žmonės labai reikšmingas, jis gyvas. Taigi, 17 tekstas 14 skyriaus. Satvat sanjayate kyanam rajaso lobka evacham pramadamo hotamaso bhagavato kyanam evacham. Ir Krišna sako, pats Dievas sako. Kai sakom, Krišna tai suvokit aukščiausias Dievo asmuo, o ne šiaip kažkas sako. Ne tėtė, ne mama, ne prezidentas, ne dar kažkas. Pats Dievas sako. Kas gali būti aukščiau iš jį? Niekas. Dievas vienintelis. Jis turi milijonus vardų. Kiekvienas vardas kažkokia jo savybė. Ir mes tik galim bandyti jo malonės dėka, jį pažinti, prie jo prioritėti. Ir jis sako, Aržunai, dorybės guna skleidžia tikrą žinojimą, aistros guna godumą, o neišmanimo guna kvailybė, beprotybė ir iliuzija. Jūs tik įsiklausykit, kaip aiškina Šrila Prabhupada, kaip jis komentuoja, nes be Šrilos Prabhupados mes nesuvoktumėm tų žodžių, savai traktuotumėm, mes nuklystumėm. Šrila Prabhupada sako, šiuolaikinė civilizacija nėra palanki gyvoms esybėms, todėl joms rekomenduojama Krišnos sąmonė. Suprantate, mes gyvenam šiuolaikinėje civilizacijoje, daugiau lėktuvų, visko mašinų, kompiuterių. Ateina laikotarpis, kai žmonės spausdintuvų galės spausdinti vos ne mašinas, technologijos amžius. Bet Prabhupada sako, šiuolaikinė civilizacija nėra palanki gyvoms esybėms. Kodėl? Nes jinai nekalba apie tikrą gyvos būtybės padėtį, ką gyva būtybė turi čia daryti, ką jinai turi užsiimti. Nekalba. Visai apie kitą ką kalba. Aš prieš pradžioj sakiau, 18 metų mes mokomės vidurinėje mokykloje, mums visai kitus dalykus aiškino. Mums net nesako ir niekas net nežino tie, kurie sako, kas mes tokie. Mes per visą gyvenimą net nesužinom, kas mes tokie, ką mes galim čia nuveikti, kaip mes galim patirti laimę, jeigu net nežinom, kas mes tokie. Ir Prabhupada toliau sako, per Krišnos sąmonę visuomenė ims reikštis dorybės guna. Va šiandien Krišnos sąmonė dorybė. Dora reiškia, dora. Kai dora aš ir nieko nepretenduoju, kai dora aš viską priemu, kas aplinkui yra, kai dora aš negaliu pakeisti Dievo plano ir nenoriu. Dora. Jinai dabar tokia reta savybė, dora, tai va Krišno sąmonė yra, dora. Kai žmonės įsiugdo Krišno sąmonę, jie regia dalykus tokius, kokie yra.
Kai Krišno sąmonė įsijungia žmogus, jis supranta, kaip viskas yra, o iki tol mes gyvename iliuzijoje apgauti. Mes net nesuvokiam, kaip viskas funkcionuoja čia. Mes tiesą laikom tai, ką parašo laikraščiai, kas skelbia televiziją, radijas, ką plakatai, kaip dar reklama šiuolaikinės. Reiškia, masinės informacijos priemonės mus visiškai suklaidino. Absoliučiai. Ir mes patys ten panyram ir taip suprantam tą tiesą. Mes net nežinom, kaip viskas yra. Vertinam pagal kažką tai. Sudaroma visuomenės nuomonė, mes balsuojam arba nebalsuojam, dar kažkaip gyvenam taip, visiškai paklaikę. Toliau sako, neišmanimo gunos apakinti žmonės yra tarsi gyvūnai, jie nesuvokia, kas vyksta aplink. Suprantat, žmonės gyvena instinktais, gyvūnų instinktais, saugosi, prieina namo, užsirakina duris, kad niekas neįeitų. Taip ir gyvūnai saugosi, kažkas į lizdą atsidupia, kažkas įlenda į olą. Žuvis ten kažkur į dublą įnėrė, jos taip saugosi. Mes tik galvojam, kad mes geriau saugomės, ne? Gyvūnai visi miega ir mes miegam. Tai gyvūnai žino, kada atsikelti, kada vaikus perėti, kada įskristi šiltus kraštus, kada grįžti, kada klimas atskenda. Mes miegam iki pietų, kartais visą parą žmonės miega. Mes visai kitaip net nežinom, kaip miegoti. Žmonės net neįsimiega šis laikais vaistų reikia, kad išsimiegotų. Visiškai nemoka net miegoti. Taip viskas susimaišė. Toliau, ką mes darom, valgom. Joks gyvūnas tiek nevalgo ir tiek visko nesumaišo kaip žmogus. Žmogus be proto valgo. Kai žmogui neramu proteis, tiesiog sėdi prie šalytuvo ir ten jis kaip ir valgo. Sekmanės kartais būna kaip televizorius ir šalytuvas. Be to darius valgo. Gyvūnas pavalgė ir užteka. Vakar aš dariau Vilniuje jagiją. Vaikų mokyklėlę atidarėm. Dvarkos, tiek daug vaikųčių, viskas, labai smagu, balionai, jagė, kirtanas, kažkai šventė. Ir liko, kai jagė darai, metį, reiškia, ugnės ritualas, į ugnį, grūdus. Liko daug grūdų. Mes išnešėm ten, reiškia, prie miškelio išpylėm prie tvoros. Ir atskrido du balandžiai. Atskrido taip gražiai, porelė, vyras ir žmona. Galėt skirti, žinot, kad čia vyras ir žmona. Ir jie tik lesė. Palės ir jaučiasi, kad jie pasisotino. Žmogus ateitų susemtų visus grūdus. Vis nepaliktų, o jie pasileis, reiškia, paskui pajo toliau, taip gražiai, reiškia, sotų, čia prasado, čia prasadas, tai Dievo malonėje gavo. Kito gyvenimo prabana sako, jeigu net gyvūnas gauna prasado, kito gyvenimą gali prašok daug evoliucijos laitelių gauti net žmogaus kūną. Tengi siela tokia pat kaip ir mes, tai suklaidinta, iš bausmą gavo balandžių kūną. Ir jie sotus, nu jau ražosi, burkuoja, šnekasi. Žmogus būtų valgęs ten, nežinau, pridergęs, užkasęs, kad kitiem neliktų dar, būtų sinešęs namo. O jie paliko. Ateis kažkas kiti, ten sraigė, mačiau, atšliužė, viskas, reiškia. To prasado visiems užtenka, taip gražu. Taip tyra. O mes kaip daugame. Toliau, ką žmogus daro, kai kūnas dauginasi, tačiau jis nedaugina vaikų, mūsų mažėja. Žmogus augus, nenori, kad kita gyva būtybė ateitų. Į kūną, ta prasme, kad viską gimdytų. Gyvūnas atėjo laikas, apsėklino, yra vaikutis. Ten beždžionė, šuo, kačiukas, dar kažkas. Pavyzdys, žmogus ne, žmogus tenkinasi. Žmogus baisesnis už bet kokį gyvūną. Va, kaip yra. Tai čia neišmanimos gūnos apakintimas. Tokios energijos propada, sako. Toliau jis sako, būdami neišmanimo gūnos valdžioje, čia mes, žmonija, gyvūnai iš vis nesupranta, ar jie išmanime ar neišmanime, jie gyvena instinktais. Prasme, jam suikia refleksas, jis reina medžioti, miegoti, dar kažką. Mes turėtumėm turėti intelektą, kuris turėtų pas mus apsireikšti būti. Ir mes turėtumėm įvertinti, ką daryti. Tačiau mes veik jau nesinaudojame, jis paslėptas. Mes užmirštam dėl savo užterštumo, kaip reikia protingai, išmintingai gyventi. Tai va, prabūda sako, būdami neišmanimo gūnos valdžioje, jie, pavyzdžiui, nesupranta, jog žudydami gyvūnus, rizikuoja kitą gyvenimą būti nužudyti to paties gyvūno. Sanskrito kalba, mėsa vadinasi mamsa. Mamsa reiškia, valgyk dabar mane, o aš valgysiu kitą gyvenimą tave. Tai net gyvūnai nepasitraukys. Gyvūnas yra kirštingas, tokia sila yra. Jis gavo kaip bausmę, gyva būtybė. Ir gyvūnas laukia, kodėl aš numirsiu, jis mane gainiusis. Ne taip paprasta, tai va prabūda savo. Nužudyti gyvūną, reikia už tai atsakyti. Žmonės nesupranta, kad žmogui neskirta valgyti gyvulio mėsą. O mes auginam, skerdžiam, kankinasi, kankinė šitas pasaulis. Toliau prabūda savo. Žmonės negauna tikro įsilavinimo,
todėl praranda atsakomybės jausmą. Taip, visa žemė mokoma visiškai ne tuo. Praėjo tik 5000 metų ir vedinė visuomenė praktiškai žlugo. Jeigu nešilo Prabhupada, tik reikia suvokti, ką jis padarė. Jeigu nešilo Prabhupada, nei vienam dvasiniam mokytojui nepavyko vakarų civilizacijoje, vakarų pasaulyje atnešti žinojimą. Sarasvati Prabhupados mokinys, mokytojas sakė, daug važiavo savo guru sadhu, tačiau nei vienas važmonėje visai nepaskelbė, nepadarė, ką Prabhupada padarė. Jūs tik suvokit, reikėjo sulaukti 70 metų. Prabhupada gyveno Radha Damodaro šventykloje, Vrindavane. Aš daug kartų jau buvau, kas kart nuvažiuoju, nu ten tokia vieta. Ten Šrila Rupa Gosvami, reiškia samadhi, Prabhupada sėdi per savo langelį, mato Šrila Rupa Gosvami, reiškia samadhi, jau kūną, taip sakant, kuris ten yra. Jis ten sėdi, Vrindavanas yra tokia vieta, kur ten bepaliktum kūną, sakoma, kalno griovy, bet kokioj padėty, kas tu bebūtum, keliauji dvasinį pasaulį. Ir sulaukia 70 metų. Nežinau, čia yra kam 70 metų. Reiškia, palieka Vrindavaną, sėda į krovininį laivą ir plaukia į Ameriką porą savaičių. Dėžių prisidėjo šeimą, pagal tam 3 giesmes išvirtė. Ir ten matos kelis dolerius. Tad viskas, plaukia į nežinę, jis plaukia ką. Jis aukoja savo gyvenimą, aukoja dėl to, kad jam gaila. Gaila visų, kadangi žmonės nežino, kaip gyventi. Neturi išsilavinimo. Mes galim galvoti, Indija kvaila, indusai ten kvaili, apsileidė dar kur nors, ne. Šviesesnės asmenybės, būtybės, sielos, kaip šilo prado, nebuvo ir nebus. Jo knygos 10000 metų, kol bus visas aukso amžius Kali Jugoje, kiek jis veikia, gal dar ilgiau, mes nežinom. Visi veis laimo, nors yra, matot, ir moksliniai laipsniai, akademijos, dar kažkas, visko prikurta. Pradeda mūsų nuo darželio mokyti, darželius. Ten vidurinė mokykla, aukštoji, disertacijos, bet ką moku? Kažkokį elementą, materialų nagrinėja žmonės. Gėlytė, vištytė, kokią žolytę, kažką tokio. O kad suprasti, kas tai sukūrė, kas tai palaiko, niekas nemoko. Ir viskas veltui. Mūsų net nemoko, kaip susirasti vienas kitą porą, kaip nesipykti šeimoje, kaip užsidirbti pinigų, kaip apsirengti, kaip susišukuoti, kaip mėgoti. Kaip nesirti, kaip gydytis, ką valgyti, kaip namus tvarkyti, kaip juos statyti. Nieko nemoko. Nemoko, kas bus po mirties. Nežinau, kiek jūs kartų ką sutikote, kiek matėte, man ten kartais palikti žmonės sieną pasaulį. Žmonės nežino. Jo mirtis ant nosis, jie nežino, kur keliaus. Jiems kartais net nesvarbu. Jie nežino. Žmogus gauna tokią retą gyvybės formą. Jinai rečiausia, žmogaus forma rečiausia, sakoma. Kaip rasti vandeninį adatos praktiškai neįmanoma, taip ir gauti šitą formą labai, labai sunku. Žmogaus gyvės formų. Yra 8 milijonai visatų gyvės formų. Ir žmogus labai skirtinis. Nes jis gali užduoti klausimą, iš kur aš, kas aš toks, ką toliau daryti man. Va šitą visą Bhagavad Gita, arba šiemat Bhagavad Gita, jinai pagrįsta to, kad atsako į klausimą, ką daryti. Kai Maharadžas Parikšitas, Jutkištiros Arjunos anukas buvo prakeiktas ir per 7 dienas turėjo palikti kūną, turėjo mirti, taip sakant. Jis sulaukė savo dvasinio mokytojo Šobadevos Gosvami, kuris buvo daug jaunesnis už jį, bet išsivadavusi sielą 16 metų. Jis uždavė patį svarbiausią klausimą gyvenimą, kurią mes turėtume kiekvieną dieną. Čia mūsų turėtų būti išsilavinimas. Jis paklausė, ką turi daryti kiekvieną dieną žmogus, prie bet kokių aplinkybių ir kiekvieną gyvenimo akimirką. Prie bet kokių aplinkybių, ką turi duoti žmogus. Mes pradėlaime, mes pasakytumėm, nu ką, dirbti, mokytis, dar kažką, tai šeimą kurti. Kaip lietuviai sako, pagimdyti sūnų, pastatyti namą ir pasodinti medį. Taip žmonės dažniausiai supranta. Va čia vyro tokia padėtis. Bet čia tuštybė. Čia nieko neduoda, čia neįsilavinimas. Ir Prabhupada sako, žmonės neturi įsilavinimo. Įsilavinimas yra va šita mantra, kurią mes gėdėm. Joje viskas sudėta, joje pilnatvė, joje skonė, viskas yra, absoliučiai viskas. Kartais, kai jūs išgirsti ir girdi dvasinį mokytojų, sako, kartok maha mantra. Man atrodo, dar ką nors pasakyti, dar kažką duok. Mes laukiam kažką, kad dar ten duotų mokytojus. Bet ten jau viskas yra. Iš tikrųjų, visas problemos įsisprendžia, kai žmogus atsidėjęs kartuoja maha mantra.
Tėvo Prabhupada sako toliau, jei norime užkirsti kelią neatsakingumui, nes mes neatsakingai elgiamės gyvenime, mes nesuprantam jos vertės, mes galvojam viską rytoj padarysim, tačiau rytojaus nėra. Kas garantuotas, kad rytojus bus? Niekas negarantuotas. O prieš keletą savaičių mūsų pažįstamas, kaip atsidavęs Jonas Prabhu, šį gerai pažinojus man, gyvenime daug padėjęs, ėjo per kelią, iš kažkur išvažiavo, turi su mašina, į pešiųjų pertrenkį, per jų pertrenkį, var baigėsi gyvenimas. Jis dar klausė pas Dešantas, tu pas mane, ar gali senatvėje gyventi, pabaigti savo dienas. Ei, per perėją, atrodo, nu kaip tu gali, kas pervežės per perėją? Taip, aš garantuotas, kad nepervežės, bet kitas žmogus paėmė ir pervežiau. Ir tai pilna, mes negarantuoti. Jutkištira, prieš 5000 metų didingiausias imperatorius, kiekvieną rytą dalindavo labdarą. Daugybė vargšų stovėdavo. Visais laikais vargšai buvo. Išskyrus aukso amžių. Toks materialus pasaulis. Ir baigėsi laikas, jis jau norėjo eiti namo, pribėga vienas vargšas ir sako, duok man, Krištas sako, nėra problemų, tik šiandien aš jau baigiau va pagal laiką, atik rytoj. Ir jo brolis Bima išgirsta. Ir Bima suprato, realizavo tą aspektą, jis eina pas patarėjus, ir tik iš turi ministrų, sako, rytoj išvesime pergalės dieną. Visi klausė, kokia pergalės diena. Taigi karo tai nebuvo. Ir jie ten, kol klausinėjo, kol ginčiasi, jie atėna Jutkištira, Jutkištira klausė, ko triukšmaujat. Ministras sako, va, Bim atėjo, sako, kad rytoj pergalės diena. Jutkištira sako, tai karo tai nebuvo, prieš ką? Ir Bimas sako, Jutkištira pasakė, žmogui ateik rytoj, reiškia, jis įveikė mirti. Ar Jutkištira garantuoja, kad jis rytoj gyvens? Ir tada Jutkištira suprato, kad jis, nu kaip tu gali žinot, kas rytoj bus? Ir sako, savo Bimai, tai broliai, sako, jim pinigų, nunešk vargšui, duok. Tikrai nežinai, ar tu rytoj gyvensi. Tai va dėl to ir sako, kad mes atsakingai elgtumėmės kiekvieną dieną. Mes negarantuoti, kad rytoj būsim. Tūkstančių žmonių šis prapuola, niekas nežino. Kur dingsta, naikėti policiją, paklausė, kiek kiekvieną dieną parašo pareiškimų, kad dingo žmogus. Vieni atsiranda, kiti ne. Mes nežinom. Dalai paprasta. Čia išlika materiam pasaulyje. Tai užtat gyvenimas yra labai vertingas. Reikia atsakingai elgtis kiekvieną minutę. Mes turime vadovautis intelektu. Švara. Prabhupada sako. Jei norime užkirsti kelią neatsakingumui, turime skiepyti platiesiems žmonių sluoksniams dorybės gunos brožus. O dorybė tai reiškia dorai elgtis viskame. Kalba turi būti dora. Dora surišta su kažkoje aukšta moralė, etika, elgesys. Išvaizda, švara. Iš tikrųjų, tai turi būti keturi reguliuojantys principai. Iškia religijos principai, kurie praktiškai sunaikinti. Asketiškumas. Tai reiškia, nevalgyti daugiau negu reikia. Nemėgo daugiau negu reikia. Neimti daugiau negu reikia. Nieko čia nereikia, daugiau negu reikia. Švara, vidinė švara, išorinė švara. Mes dabar nemokam nei praustis, nei... Nieko nemokam. Turi būti užuojauta, himsa, visom gyvo būtybėm, suprasti, kad kiekvienas čia nori gyventi, suvokit, nėra čia nieko negyvo. Kiekviena mūsų odas, kas tik norit, lapas, medžių, žolė, viskas yra gyva. Už viso to, kas tik yra žalia, juda, skraido, yra gyvos būtybės, sielos, živos, tokios pat atmos kaip ir aš. Tik jos eina į tą kūną, jos sąlygos kaip ir aš, ir užmiršta. Užmiršta, kad buvo žmogus, buvo dar kažkas, užmiršta. Įlipi į tą mašiną ir važiuoji, arba skrendi, arba plauki, priklausomai nuo kūno, į kurį įlenti. Tai va visi nori gyventi. Šitą matinę pasaulį vyksta beprotiška kova už išgyvenimą. Tarp mūsų irgi vyksta, bet mums gautis nereikia. Mums reikia priimti kiekvieną gyvą būtybę, kokia jinai yra. Reikia priimti savo žmoną, savo vyrą, savo vaikus, savo tėvus, savo kaimynus, savo darbą ir visus priimti. Kokie yra? Kiekviename žmoguje, be žmogaus, be sielos ir dar super siela, paramatymą. Jeigu mes nemėgstam to žmogaus, taip gerkime tą aukščiausiai, kuris gyvena pas tą žmogų. Ir pasidarys paprastą, neliks priekšų, neliks nieko, pasidarys smagu gyventi. Vėdau savo, kad šitą materiam pasaulyje jau visko užtenka, kad šitą padarė jį tobulą. Tik mes per savo nešvarumą, netobulumą galvom, kad čia netobulą. Tai Prabhupada aiškina. Jis toliau sako, gavę tinkamą dorybės, gunos, įsilavinimą žmonės taps sveikai mąstantis ir suvoks dalykus tokius, kokie yra. Tuomet jie bus laimingi ir klestės. Tada jie bus laimingi ir klestės. Kai gaus tikrą įsilavimą,
Tikras išsilavinimas yra dvasinis. Reikia susivokti, kas aš esu ir kas čia yra aplinkui. Viena priežastis, kodėl mes nežinome, todėl, kad mes, kaip išsakiau, nežinome, kadangi mes nesimokome. Nepriimame savo gyvenimą dvasinio mokytojų. Bet dvasinio mokytojų nėra kelio. Nei pirmyn, nei atgal. Mes tiesiog taip pradingstam, paklystam. Nežinom, kur eiti pasimetę. Jūs pažiūrėjai, kiekvieną dieną žmonės visur laksto. Bėga į darbą, laukia savaitgalių, laukia atostogų, laukia pensijos. Iš tikrųjų laukia mirties. Jie laukia geresnio gyvenimo, bet nežino kur. Kur tas geresnis gyvenimas? Galima išvažinėti visą pasaulį. Laimė yra ne kažkur kitur, laimė yra viduj. Mes laimę nešiojamės savyje. Savyje. Sako, kažkada susirinko pusdevyrėje, nusprendė pasileipti laimę. Yra toks alegorinis pasakojimas. Ir jis sako, kur slėpsim laimę? Vienis sako, ten ant kalno. Ne, sako, atsiras alpinistų, užlips ras laimę. Į vandenį. Ne, sako, žmonės sugalvos visokių aparatų, į ten nusileis. Kur į kosmosą? Nu, žmogus pasieks ir kosmosą. Sako, slėpiam laimę žmogaus viduje. Ir ta laimė paslėpta, tai super sila, paramatma Dievas, kuris viena iš viešpaties formų, kuri pas kiekvieną mūsų yra, bet mes galvom, kad čia laimė kažkur kitur. Ir taip mes prasiduodam visą gyvenimą. Visa šeima Bhagavatam ir Bhagavad Gita kalba tik apie laimę. Kaip ją atrasti? Kaip būti laimingu? Laimės atsitiko kalba reiškia ananda. Ananda tai reiškia, kad laimė ilga, be nenutrūkstanti amžina. O mes galvojam laimę tik kaip pavalgom, kaip pamiegam, kažkur išvykstam, kai ištekam, kai vaikučių susilaukiam, kai nusiperkam naują drabužį, dar kažkur. Ne, čia ne laimė. Čia tik jūsų toks pasitenkinimas. Sąlyginis dalykas. Toliau, kas sako, prapada. Didžioji daugama žmonių nežino, kas yra laimė ir klestėjimas. Didžioji dalis. 99, galima sakyti, 9 procentai. Nežino. Įsivaizduojate, koks pasaulis. Kuo jūs ilgiau gyvensite, kuo daugiau gausite dvasinio įsilavinimo, tu pamatysite, kad aplink beveik niekas nieko nežino. Nors vaidina protingus, nors eina rinkimus, kabina nuotraukas, nors susišenka, publikuoja, jos filmuoja, rodo kažką pasakoje, bet jie nieko nežino. Iliuzija, maja, to, ko nėra, jie garbina to, ko nėra. Tai nerealu, realu, nes jie iškenčia, bet iš tikrųjų nerealu, tai netikra. Pravada sako toliau, tačiau jei nors keletas iš jų išsiugdys Krišno sąmonę ir pasieks dorybės kūną, pasaulis gaus taikos ir gerovės galimybę. Priešingu atveju, jei pasaulis yra valdomas aistros ir neišmanimo kūnos, tai ką ir gerovė neįmanomas. Aistros kūnos veikiami žmonės tampa godus, o jų noras visiškai tenkintis nežino ribų. Vienas žmogus ėjo keliu, kaip dažnai mes matome turbūt savo giminaičius, artimuosius, gal mes tokiai būsimai buvom ir verkė, nėra laimės, nesąmonė, mane apgaudinėja, skriaudžia, nėra laimės. Ir šalia laimė. Čiupo už pečių, pakėlė ir neža, žmogus šaukia. Paskui įprato, žinot, jaučia, kad nepaleis, toje nagai atsidūrė kalnuose. Prieš atsitojo laimė ir sako, čia visi pasaulio turtai šitam urve. Eik pasiimk, kiek nori. Bet pasiimk tiek, kiek galėsi parnešti namo. Visi turtai, sako. Žmogus visi turtai. Laimė sako, tai visi turtai. Žmogus įlenda į urvą. Negali atsižiūrėti. Perlai, briliantai, auksas, brangakmeniai. Ko tik nori. Didesnė negu šita salė turtų. Kaip pas Kubera. Pusdėviu, reiškia turtų išdininką. Žmogų akis yra ir sta, priejo žiūri tokį didžiulį brangakmenį. Žiūri maišas. Žmogus galvoja, ir girdi balsą vėl. Neimk daugiau, negu galėsi parnešti. Žmogus, nu kaip neimsi, ar ne? Nu kaip neimsi? Kad čia tiek valiojasi, žmogus galvoja, parnešiu. Prisikrovė, vos pakelia maišą. Ant pečių įsikrovė, išneša, po jų 10 metrų jaučia, kad nepaeis. Man galvoja, sakė, nešti, o kas, jeigu aš, reiškia, jį, taip, ridensiu. Labai ten žemės ridena. Žemė ridena. Į vakarą pridenom. Atidaro
maišą, jis tuščias, akmenis ten tik tai. Ir girdi balsą, tos pačios laimės. Kvailiai sako, aš tau sakiau, neik daugiau negu reikia. Ten, kad tu būtum paėmęs net ir vieną, būtų užtegę tavo vaikų vaikams. O tu toks gopšus. Tu negali turėti laimės. Gyvenk iš naujo. Kaip anksčiau. Tai va, mes visi esame savo laimės kalbiai. Mes galim kaltinti tėvus, mokyklą, ką tik norim kaltinti. Tačiau mes atsakingi už savo likimą. Nei tėvai, nei visuomenė, niekas nekalti. Tai mūsų karma. Tai mūsų norai privedė prie to, kad mes gyvenam šitam gyvenimą, kad mes turim tokį vienokį kūną, ar aš vyras, ar moteris, kad aš Lietuvoje gyvenu, ar aš plikas, ar aš aklas, ar aš turiu turtus, ar neturiu, turiu žmoną, ar neturiu, ar turiu vaikų, ar neturiu, ar jie serga, ar neserga, ar toks darbas, dar kažkoks. Nuo manęs priklauso, ne nuo kažko kito. O tą pirmiausia reiktų priimti. Bet mes kartais ir to nenorim priimti. Ir visada ieškam kaltų. Save priimkim, nuo savęs pradėkim. Save atiduokim viešpačiui rankas. Save keiskim, ne kažką kitą. Ką toliau Prabhupada sako? Galima pastebėti, jog net ir turit pakankamai pinigų bei galimybių tenkinti jūs mes, laimė ir dvasios ramybė nepasiekiamos. Net ir turit pinigų. Ir jūs turbūt gyvenime esate sutikę turtingų žmonių. Man dažnai tenka sutikti, konsultuoti, gydyti, šiaip sutikti. Jie turi pinigų, bet nėra ramybės. Viską to žmogus turi, nėra ramybės. Tai su žmona kažkas negerai, tai su sunom, tai su dukra, tai iš visai kūnėra, tai su sveikata. Tai reikia savo kad neapvokti, tai reikia, kad kaulitojo atsikratyti. Nėra laimės. Mes tai galvojam, kad jei turėsi pinigų, būsi laimingas. Ne, tai paprasta. Va kaip, viskas sudėtinga, už viską reikia atsakyti. Turi kažką turi duoti. Toliau Prabhupadas sako, žmogus negali pasiekti laimės bei dvasios ramybės, nesivaldo aistros kūną. Aistra reiškia man maža, aš noriu vis daugiau, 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 daugiau. O tas daugiau yra be galo daug. Neįmanoma čia visko pasiekti. Biblija prašo, Senasis Testamentas prašo apie karalių Ekleziastą. Jis buvo prieš Dovydą, prieš Saliamoną. Judėjus žemė buvo toks tai karalius. Ekleziastas, kal skaitit, kal žino. Karalius tai reiškia besąlyginė valdžia. Ką noriu, tą darau. Net ir žmonės yra mano daiktai. Mes to nesuokėm dabar, kai gyvename demokratinėje visuomenėje, kad mes kažkieno būtumėm daiktai. Nors dar prieš šimtmetį buvo vergai, vergovė sistema, daugelį pasaulio šalių. O ten daikt, žmonės nedaiktai, jis karalius visapusiškas, taip kaip Dievas. Jis ten rašo. Jis galėjo savo leisti viską. Mes savo negalim visko leisti. Mes labai riboti, reikia į darbą eiti, jam nereikėjo, jis tik galėjo įsakinėti. Bet koks noras jau buvo įvykdomas. Jis tenkinosi, rašo, kaip galėjo. Tenkinosi dėl to, kad kaip ir mes norėjom pasiekti laimę. Norėjom būti laimingas. Laimingas reiškia, kad ten viduje gerai būtų. Gėri, ką nori, valgi, ką nori, keliavo, žmonos, rūmai, ką tik galėjo viską padarė dėl savęs. Viską. Aukso, absoliučiai, tai reikia absoliučiai, reiškia, ką įmanoma žemė padaryti, ką viską turėjo. Galiausiai jis savo leido pasodinti sodus. Sodas, tai jau pasodinti sodą pats savo rankomis, aš įsivaizduoju, karalius sodą pats, sodinę pats sodą. Kriaušės, obuoliai, ten trešnės, vyšnės, persikai, vaikosai, krūmai. Ir pats paskui skabo, pats valgo, vyną jam spaudžia. Tenkinasi, pats savo rankomis kaip vaiko užaugi, kiek džiaugsmo neša. Ir galiausiai jis priejo prie išvados, kai viską išbandė, matau, net sodą pasisodino, pats ragavo, kaip Dievas. Jis sako, tuštybė, tuštybė, ir viskas tuštybė, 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 ir viskas tuštybė, dar pakartosiu, tuštybė, tuštybė, ir viskas tuštybė, išskyrus vieną, mylėti Dievą. Dėjo, žmogų dėjo, įsivaizduojate. Kai viską išbandė, suprato, kad viskas tuščia. Ką tu čia besiktum šitam gyvenime? Tuščia. Jis tris kartus pakartojo. Tuštybė, tuštybė ir viskas, viskas tuštybė. Kas yra aplinkui išskyrus vieną mylėjantį Dievą. Tai paprašo Senasis Testamentas. Kita
Kitas kelias, tas pats kelias pas Dievą, kur eina kiti žmonės. Vakai. Tai pravoda taip visgi sako. Jis sako, reikia Krišnos sąmonės praktiką pakilti į dorybės kūną. Kai žmogui valdo aistros kūną, jis nepatenkintas ne tik dvasiškai, vien rūpesčius jam kelia ir jo profesinė veikla. Mes daugelis nerandam net ką veikti gyvenime. Tai ten dirbam, tai ten, tai nenorim dirbti, tai norim dirbti. Nerandam savęs. Net jeigu dirba, mūsų išvaro, sako, jau per senas. Kūno forma nebetinka, išvaizda. Šis yra darbų, kur ten gali būti tai iki 20 metų, iki 30 sportininkai, manikenai, iš viskas išeit. Mūsų išvaro. Ne mūsų prigimtis dirbti. Mūsų prigimtis įsiaiškinti, kas mes tokie. Va, taip mes taip patys paaugiam savo laimę, eidami kiekvieną į darbą, rengdieną į darbą, reikalaudami tų darbo. Paskui pats darbas mūsų išvaro, kad mes nepaeiname tam darbe, taip save nuodinam. Ir Prabhupada sako, jie kūrė begalinius planus ir ieško būdų, kaip įsigyti pakankamai pinigų, kad išlaikytų savai status quo. Tai reiškia, kad aš užimu padėtį, kad aš esu kažkas toks. Iliuzija būt kažkuo čia. Istorija viską išlygina. Mes net nežinom jau, kur mūsų prosenelių kapai, ką jie buvo. Mes praktiškai daugelis nežinom, kada mūsų tėvų gimtadieniai. Taip ir mūsų ištrins istorija. Ištrins niekas čia. Čia sielos tiesiog sielomis lyja ir jos garoja, kaip vandeninė vanduo. Tokia vyksta apykaita. Jeigu žiūrėti ne tik žmonių gyvenimą, bet ir visos čia gyvūnijos pasaulyje, tiesiog lyja vieni miršta, kiti gimsta. Tokia apykaita. Ir mums čia nėra kur įsikurti. Čia ne mūsų namai, šį Prabhupada sako. Mes čia praeiviai. Užėjome ir turim išeiti. O mes bandome įsikurti. Pirkti namo, statyti vilas, dar kažkur, dirbti žemę, sodinti kažkur, nekilnojamas turtas, dar kažkur. Taip mes tik įsitvirtinam ir paskui kenčiam. Ne mūsų ta vieta. Taip mes irgi prarandam savo pagrindinę laimę. Toliau Prabhupada sako, visas tų žmonių gyvenimas vienas vargas. Vienas vargas. Neišmanimo gūnos paveikti žmonės praranda protą. Protą. Svegiami aplinkybių jie griebėsi įvairiausių svaiginačių priemonių ir tik dar labiau panyra į neišmanimą. Juokėtis labai nenorėjo. Jeigu žmogus pradeda vartoti alkoholį, rūkyti, narkotikai, viskas. Jis pražuvęs. Jis amžiai čia pasilieka šitoj žemėje. Vienoj ir kitoj formai. Už viską paskui reikia atsakyti, reiškia. Ko mes bebūtumėm, kur bebūtumėm, viską reikia atsakyti. Va toks mūsų, reiškia, tas gyvenimas dažniausiai būna. Ką reikia daryti? Labai paprastai. Vėl galime paskaityti kitą šloką. Dar keletą minučių. Aš turiu, kur Šrila Prabhupada pasakoja savo komentarą, kur Krišna pats sako, ką čia reikia veikti. Tai šeštas skyrius, ketvirtas tekstas. Krišna sako, jadahi nendriešu na karmasi anu šetėjai sarvasan kalpasanėsi jogurudasas tada šetėjai. Pasakyta, kad žmogus yra pasiekęs jogos aukštumų, kai jis atsižadėjęs visų materių troškimų, nieko nebedaro jūs nestengyti ir nebedrieka karminės veiklos. Į ką susiveda? Prabhupada sako, žmogus visiškai atsidėjęs transcendentinei meilės tarnybai viešpačiui, laimingas viduje. Todėl jis atsisako jūsų tenkinimo, tai yra karminės, reiškia, veiklos. Tai šiaip jums sakiau, mes su savim nešėjomės laimę. Jeigu mes bandysime pasitenkinti akimis, nusibos. Bet ir vyrų žmona nusibosta, žmonai vyras nusibosta. Kiekvieną dieną žiūrint, jūs vis prisitenkina. Reikia poilsio. Tik kažkokio žmogaus, kai ilgai nematom, mes pasilgstam polamą kaklo. O kiekvieną dieną sako, aš jau pavargau nuo tavęs, noriu kažkur išėjti. Net vaikams sakom, išėjti į lauką, noriu palisėti.
Tai per akis mes nepasitenkinsim šito pasaulio, nebūsim laimingi. Per ausis mums visi nusibosta, mes nenorim klausyti net mokytojų mokykloj, nei tėvų, nei vaikų, nieko. Įgriso. Kai kurie žmonės net kišasi jau šis kamštelius. Kiti žmonės matė, aš kartais skraidau, užsidedant akių, reiškia, visokius pleistrus arba akinius arba dar kažkokias juostas, kad nematytų. Nenori matyti. Žmogus uždaro akis, ausis. Žmogus negali jau perspėjo kalbėti, jis jam nusibosta, pavargsta liežuvis. Žiūrėkit, kartais tu kažko išneki, pavargsti, norisi poilsio. Pasitenkinami, bando pasitenkinti prie liežuvį, valgydami, irgi nusibosta. Pavargsta, neįmanoma pasitenkinti. Viskas iš esmės nusibosta, ką mes darome materialiai plotmėje. Todėl Prabhupadas sako, reikia atsidėti transcendentinei tarnystei. Ką reiškia transcendentinė tarnystė? Tai reiškia sutuokti, kad mes visi esame priklausomi nuo Dievo, kad mes Dievo vaikai, kad mūsų svarupa, tai reiškia prigimtis per amžių amžius, tarnauti Dievui. Jam tai reikia tarnauti ir jis viską atiduoda, jis ir taip atiduoda. Mes dabar jam ar tarnaujame, ar tarnaujame, jis davė kūno formą, davė vietą, kur gyventi, davė saulę, davė lietų, davė maistą, davė artimuosius, jis viską jau davė. Ir jam tik tai reikia atsiduoti. Kaip atsiduoti kaliamžyje, kai viešpas nuo mūsų pasislėpęs dėl mūsų nešvarumo? Kartuot Mahamantrą. O šitą Mahamantrą. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Šituose žodžiuose jau viskas sudėta. Šitie žodžiai apjungia pačius darbingiausius žmonės. Šitie žodžiai keičia visą pasaulį. Šituose žodžiuose yra pats aukščiausias. Viskas. Jis pats yra. Žmogus negali būti vienišas. Jeigu kažkur įkrisit, jeigu kažkur pasiklysit, jeigu pasijausit vienišumą kartu, kad gali grįžti Mahamantrą. Jeigu žmogus negali būti vienišas, jam tai reikia prisiminti Dievą. Jam tai reikia kartu šitą Mahamantrą, jis išgirs balsą iš vidaus. Jis išgirs, kad Viešpats jį veda. Tai taip paprasta. Kaliamžyje, čia net mūsų Europoje, Amerikoje, kur tik norite, iškitėjau, kas dėlybės smurti, va, čia irgi dievų formas, Viešpaties, to paties aukščiausio Krišnos formos. Mes turim galimybę matyti jį, galima eiti ir žiūrėti. Šimat pagal, tam antra gesmė, kai tik aprašau, kaip reikia medituoti prie Viešpaties. Va, ateit, kaip rodas neramus. Ateini ir žiūri, nuo jo lotus pėdų, sakoma. Nuo pėdų, kuo žmogus daugiau žiūri į Dievo pėdas, tuo labiau valosi. Tuo labiau valosi intelektas, būtki. Sakoma, reikia žiūrėti lotus pėdas Viešpaties. Įsivaizduoti, matyti. Jūs šiandien turim galimybę pamatyti Viešpaties pėdas. Prieigini prie, paskui prie altoriaus, prie vieno, antro, trečio, pažiūrėti lotusinės pėdas. Savo žmogų žvilgsnis turi pirmiausiai žiūrėti lotusinės pėdas. Paskui kirsti blauzdomis, šlaumines, jo asmenį, krūtinę, pečius ir pasiekti besišypsantį, malonų, atvirą Viešpaties veidą. Viskas. Va taip, taip mes turėtumėm ateiti žiūrėti. Jeigu mums neramu, jeigu mums neramu, kiekvieną dieną reikia skaityti Bhagavad Gita arba Šrimad Bhagavad ir pasidarys ramu. Čia pats Dievas kalba. Tai labai sunku suvokti. Visi šventraščiai sako, čia Dievo žodis girdėjot bažnyčiai. Aš dabar nebejoju. Bet tik metų gyvenimo suprantu, kad šis kalba. Jis viską pasako. Kiekvieną dieną paskaitykite Šrimad Bhagavad arba pasiklausykite, nuėkite į Kauno šventyklą, į Vedų centrą, į dvarką, į Vilniaus šventyklą, į Godurmę. Pasakau, tu natką draugų, kiekvieną rytą per internetą pažiūrėkit. Jei pasidarys laimingi, pasidarys, viską sužinosit. Pradėkit studijuoti kitą mokslą. Kiekvieną rytą pabrėkit, nors vieną šlogą pasiklausykit ten, ką kalba reiškia lektoriai. Jei pasidarys ramu. Priimkite gyvenimą dvasinį mokytoją. Dvasinis mokytojas, tai Dievo atstovas, tai savo pats Dievas, tokioj formoj. Ir baigsis įsirūpiščiai. Neina ištekėti, priimkite dvasinį mokytoją. Tai nereiškia, kad jis ves jūs, kad reiškia, būsit žmonomis. Ne, jis duos ramybę. Jis kaip tėvas pasakys, ką daryti. Ką kiekvieną dieną daryti, kad ten būtų, o ten ramu. Neina vyrui sutarti su žmona iš jūsų gyvenimą. Kiekvienas vyras irgi turi priimti dvasinį mokytoją. Tai bus naujas tėvas, dvasinis tėvas.
Dvasinė mokytoja, už mūsų nieko nereikia, tik iš gailio šiai ateina čia, kad pagelbėti, padėti. Jis duodė, kaip jūs matote, kaip jūsų vaikai virsta, griūna, purvini, murziniai, skauda, krujuoja, jūs ir jų norėsite padėti. Taip ir dvasinis mokytojas ateina padėti, jam nieko nereikia. Jį veda pats tėvas, jam nieko jau nereikia. Jis realizavo, tai reiškia, suvokia, ką reikia šitam gyvenimą daryti. Mes dažniausiai nesuvokiam, mes klajojam. Va taip prarandam laimę, taigi iš ko dvasinio mokytojo priimti. Priimt, prašyti, išgelbėk mane. Tai nieko nekainuoja, nereikia jokių pinigų mokėti, nėra mokesčių, jokio dvasinio mokytojo. Prieinate, prašo, klaupiate, simat už koją, gelbėk mane, aš skęsiu. Man blogai, aš nežinau kaip gyventi. Čia sunku, beprotiškai sunku. Va ir ateis laimė. Dvasinis mokytojas, šventraščiai, šventas vardas, gyvybės ir maktų bendravimas. Va tokia bendruomenė. Kaip šiandien čia, kitur, kur susirenka makti, kur kalba apie aukštintus dalykus. Viskas. Jūs išgelbėti. Eikite į bendruomenę kažkuria jūs išgelbėti. Tai bus patys geriausių draugai. Niekur nerasit šitą materiną pasaulyje, nieko švaresnio kaip makto bendruomenės. Kuo vyresnis baktas pragyvena ilgiau savo gyvenimą, supranta, kad didžiausia vertybė būti su baktais. Su baktais. Su atsidavusiais, tai reiškia tie, kurie praktuoja bakti, bakti, atsidavimo tarnystė. Tie, kurie kiekvieną dieną kartuoja Hare Krishna mantrą. Tie, kurie kartuoja kiekvieną dieną Hare Krishna šventus vardus. Nėra nieko šventesnio. Tai bendraminčiai. Jie gali išlydyti paskutinę kelionę. Vyresnį žmogų, kur daugiau dingti, kur daugiau pasidėti. Nerasit visato čia jokios ramybės, nėra ramybės. Tik šventi vardai ir baktai gali tą garantuoti. Va kaip paprasta, va čia yra laimė. Daugiau nėra laimės. Pas ką norit klauskit, kur norit važiuokit, kur norit ieškokit, jos nenusipirksim už jokius pinigus. Laimė jau čia, va šiandien, va čia. Mums būnant kartu, kad mes galim ateiti, galim pabūti, galim kėtoti. Nepažįstami, nežinomi, bet tokie artimi. Nes mūsų jungia kas? Šventas vardas. Hare Krishna. Šiandien aš noriu dar visų šventyklų, visų organizatorių vardų paprašyti ir pakalbėti dėl aukojimo principo. Kartais mes manome, kad viskas gaunasi savaip, savaime, savaip kažkaip. Bet savaime nesigauna, savaip nesigauna. Mes visi, visos šventyklos, kaip čia yra, gyvena iš, tik iš aukų, iš to pačių aukų, kurias aukojate jūs. Ir šito renginio būtų neįvykę. Ir nebūtų buvę, jeigu šventyklos nebūtų va čia suaukojusios šitam renginiui. Tai salės nama, aparatūros nama, gėlių pirkimas, visa kita. Tai mano prašymas būtų, mano malda jums. Jeigu galite po šito renginio paukoti, va šitam renginiui tam pačiam, kad šventyklos nepatirtų nuostolių. Šventyklos tik gyvena žmonės, kurie atiduoja tik tai viešpačiui. Jie neuždirbinėja pinigų, jie nedaro verslą, jie neturi darbo vietos. Jie atidavė visą savo gyvenimą. Atidavė savo gyvenimą, kad mes gautumėm tą žinojimą. Šventyklo tai yra prieglobstis. Prieglobstis kiekvienai paklydusiai sielai. Kiekvienam iš mūsų bent viena vieta šventa, kur ateini, gali biškai nusiplauti to materialaus purvo. Tai padėkim šventykloms. Kad jūs galėtų tokius renginius daryti kas mėnesį. Tiek pasaulyje yra šventų asmenybių, čia gali atvažiuoti daugybę kartų įvairiausių žmonių, kurie gali mums o pakelti mūsų sąmonės lygį šiek tiek aukščiau, bet mes neturim lėšų mokytis. Šventyklos, kaip sakiau, verslo negeneruoja. Tai mano prašymas visų šventyklų vardu, kurio aš organizavo renginį, kad jūs galėtumėt paukoti, savaime nesigauna, nieko nesigauna, iškai turi iš kokio biudžeto jiems kažkur kažką daryti, galvoti. Ar gerai? Gal turite klausimų? Gal kas nori ką nors paklausti? Tiesa, aš visada turiu irgi dovanų, tai šį kartą aš turiu irgi džiamo malą, tai va čia šiuolaikinis pats naujausias 90 telefonas, dabar žinot, visada tam Samsung, dar kažką, tai visokios 7 leidinys, čia yra pats aukščiausias, čia Krishna 108, naujausias modelis, va. Tai galbūt kažkas neturi džiapos, ar galėčiau šiandien pavadovanuoti, jūs jau turėtumėt naujausią telefoną ir galėtumėt šiandien pats skambinti Dievui. Šią patvą, čia į koridorius ar čia, nemokamai, man nieko nereikia, aš tik noriu dalintis tai, ką aš gavau kažkada iš kitų. Padonuoti vieną kitą džiapą, jeigu kažkas neturi, tai galėčiau padonuoti. Kas neturi džiapos,
va šito naujausio telefono, ar visi turi? Turėčiau padovanoti. Kas neturi? Ar visi turi? Čia yra mergaitė, va, tai mane turi. Mergaitė neturi. Ar mama ar mergaitė? Mergaitė, vadinasi mergaitė. Kaip mergaitės vardas? Miglė. Tai Miglė, Harį! Prašau. Va čia sėla, mano, 20 metų gali prabūti. Ačiū mamai, kad atvedavo dukrą ir kad čia, sako tėvų, tėvai turi 4 pareigas prieš savo vaikus. Vedau savo. Pirma pareiga, pradėti vaikus santukui. Antra, vaikus auklinti savo pavyzdžių. Trečia, reiškia, vaikams duoti išsilavinimą ir padėti atsistoti ant kojų. Ir ketvirta, vaikus supažindinti su Dievu. Jeigu tėvai nepadaro tų 4 dalykų, jie ne tėvai. Tuščias reikalas, gali ir 10 vaikų turėti 100. Tavo mama, matot jau, visus, kaip sakant, reikalavimus įvykdė. Jūs turi džiamos? Kaip jūsų vardas? Nijolė. Tai palinkėkim Nijolė. Harį! Ir tokia šimtis vardės. Matot, galbūt tai žmogui paskutinis įsigelbimas, žinot. Kaip bus kažkas atvedė, pastumėjo, taip jūs galite va kiekvieną pastumėti. Kas dar neturi gal? Mes aš mane tikrinsim visų. Čia neturi prietaisų tokių, tik dvasinė. Aš matau, va čia mergaitė baksnuoja, reiškia berniuką. Jau stumė jį pas Krišną. Savo jį pas Krišną. O taip matot, išdrįsiu žmogus. Va, jos pastumėjo, jinai pirmas jūsų dvasinės mokytojas. Kaip jūsų vardas? Vytautas, didysis turbūt irgi. Taip, Harį! Harį! Kiek žmonių jūsų laimina, matot? Visi jie laimina, atsakydami Harį Bol, tai reiškia, kartok šventus Dievus, jūs palaimina. Čia galbūt jūs gerbėjimas, mes to dabar nesuokiam. Kas dar neturi? Kas nedrįsta, ar visi turi? Aha. Irgi neturi, ar turi? Mergaitė neturi ir jūs. Matot, jau tokie vaikai dėna, kažkino sąmonė. Saugia kėdų po vaikų amžius, kaip vardas? Harį Krišną, aišku, Harį Krišną. O koks vardas? Kur tavo vardas? Lulita. Milita, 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 reiškia myliu. Milita Harį. Tai smagu. Aha, matot, tuo išdarysim visą maišą. Kaip jūsų vardas? Vytautas dar vienas, matot. Jūs nesipieškite dėl posto. Harį! Pagrindinis postas mūsų visų būti Dievo tarnu. Tai pats didžiausias postas. Būti das, das. Das, das. Kas dar neturi? Tai gerai. Gražius jums šventės. Harį Krišna.